Sveiki, mokėdami kelis jau ritmus, mes galime groti su dešinė ranka gitara dar išraiškingiau. Na, pavyzdžiui, mokam tokį standartinį arpedžio. Prisimenat, kuris labai gražus ir dažnai naudojamas, kada užgaunamas bosas, trečia styga, pirma, antra, kartu ir vėl trečia. Ir gaunasi toks kaip teniso kamuoliukas du akcentai bosas ir tas su dvigubinta pirma antra. O trečia styga yra tik perimas švelnus. Pabandom šitam ritmui duoti truputį daugiau energijos. Jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo turimas žinias, nuoroda apačioje. Vietoj to, kad užgautume pirmą ir antrą stygą kartu, mes brauksime, mušime per pirmas, nu maždaug tris stygas. Nelabai stipriai, taip susivaldydami. Čia sunkiausia bus po braukimo per stygas mušimo grįžti ir pataikyti gaunant trečią stygą. Šitą vietą jums reikės truputį atidžiau pasimokinti. Ir dabar jau to pačio ritmo mokėdami dvi kombinacijas galime pabandyti jas varijuoti. Pradžiai pagroti kelis kartus vieną, paskui kitą. Galėsime suteikti truputį daugiau emocijos ir išraiškos į savo atliekamą ritmą. Taip pat galime pridėti dar daugiau emocijos. Pabandom paklausyti, kas taip per ritmas gaunasi. Jeigu aš jį pamušiu. Ir dabar paprasčiausiai įgroju su ranka. Šitą ritmą tikriausiai ir jau puikiausiai mokate, tai yra pakankamai standartinis gitaristo ritmas. Mano privalomas būti jo ritmų krepšelėje, o ne, kada sustiprinam trečią dalį. Vienas, du, mušam per visas, trys ir grįžtum keturi. Vienas, du, trys, keturi. Vienas, du. Mes jau turime to pačio ritmo tris modifikacijas ir galime jas varijuoti. Suteiksime žymiai daugiau išraiškos, daugiau galėsime suteikti emocijos ir savo, kaip aš sakau, sielą, nes gitaristo dešinė ranka tai yra jo siela. Kaip tai mokytis? Nekeitaliokite daug akordų. Gražu, kada mes vieną akordą grojame vienu ritmu, truputį kitą kitų, truputį trečią trečių. Bet paprašiau pradėti pasimant patį geriausiai jums žinomą akordą ir pagroti vienu, antru, trečių. Šiuo atveju turim tris variantus. Pasimam patį akordą tą, kurį mes jau lengviausiai mokom, įpratę, kad nevarginti kairės rankos ir visas dėmesys būtų nukreiptas į dešinę ranką. Nu, pavyzdžiui, aš pasimsiu šiuo atveju E akordą. Ir groju vienu ritmu, antru, trečiu. Ir vėl grįžtu. Jie visiškai panašus. Bet aš galiu juos grodamas tyliau, dinamiškai arba garsiau suteikti dar daugiau išraiškos.
tokie tylūs ir garsus akcentai, jie prikausto visą laiką klausytojo dėmesį. Nes jeigu mes grosime to lygiai, labai greit atsibosta. Nes smegenys nori naujo peno ir klausia, duok kažką naujo. Ir kada mes grodami, sakysim, tą patį ritmą, staiga padarom labai tyliai. Iškart iškyla toks klaustukas, kas čia yra, ką to norimo pasakyti. Tikrai nėra labai sunku ir siūlau pasimokyti, bent jau išbandyti, panaudoti tokius būdus, kada turite vieną kitą ritmą. Ateityje mes galėsime, jeigu jums šitą temą bus įdomi, ir pasimokyti, kaip vystyti kitus ritmus, bet juos išbandyti grojant bet kokią dainą.